Sveiki, noriu supažindinti jūs su programavimo aplinka Rurple, kuri leidžia pradantiesiam lengviau suvokti programavimo principus. Iš tiesų buvo kelios aplinkos, dabar mano pastebėjimais geriausia Rurple NG, kurią aš dar truputį patobulinau ir ją galima rasti ir pasisiųsti taip, pavyzdžiui, iš čia. O kaip tai atrodo? Ogi taip. Joje kas vyksta? Yra robotukas, čia mūsų matoma mėlynas. Jį netgi galima su rodiklėm valdyti. Pradžioje reikia spustelti ant jo. Va. Standartiškai jisai moka gan paprastus dalykus. Jo funkcijos išvardintos čia. Taip. O, dar daugiau yra. Nežinau, kaip čia tilpsim, sunkiai, bet taip. Taip, pagrinde jis gali eiti ir turn left, suktis į kairę. Taip, pabandom move, galim padidinti šriftą. Taip, paėjo ir programa baigėsi. Puiku. Jeigu norim paeiti kelis kartus, galim liepti jam daryti, dar sugražinam pradinį vaizdą. Taip, galim padaryti ciklą. While, true, bus amžinas ciklas. Move. Įdomu, kaip ilgai tęsis. Eina, eina. Bandėti. Ir kas įvyko? Atsimušė į sieną. Hit a wall. Kad taip nenutiktų, galima patikrinti, ar siena yra prieš mus. Taip, čia galima patikrinti daug dalykų. Ar kairė yra? Va, front is clear. Funkcija mums leidžia patikrinti, ar priekis laisvas. Taip, ir mes galim pasidaryti, aišku, skaitliuką, kokią nors, kiek mes žingsnių nuėjom. Iki sienos, pavyzdžiui, ką lygu nulis pradžiai. Kiekvieną kartą praėjus mes padarom ką lygu ką plus vienas. Ir ką dar padarom? Neinam aklai, o patikrinam. If. O, ne tai. If front is clear, taip, dvitaškis, tada einam. O jeigu ne clear, dar kad eitume, reikia tab klavišos, komandas priskiria sąlygos sakinį ir else, jeigu priekis nelaisvas, tai galim pasisukti, kad neatsimuštume. Turn left. Neužmirškite, reikia skliaustų, pradžiai žmonės kartais užmiršta, bet prie komandų reikia skliaustų. Ir žiūrim, kas iš to. Galim pažingsniui pa vieną eilutę žiūrėti, taip lengviau suprasti. Žiūrėkit, atsirado kintamasis ką. Nu ir gerai, galėsim žiūrėti, kas jam darosi. If front is clear. Priekis laisvas, tada einam. Ką? Padidėjo. Taip. Laisvas einam, padidėjo. Kitu atveju pasisukam į kairę. Nu, ir tada pasisukę, vėl jeigu laisvą, galim eiti. Nu, pabandom paleisti programą. Galim, kad greičiau viskas vyktų. Va, čia jinai lekia. Nu, ir čia amžinas ciklas, nes yra sąlyga visada tenkinama. Jis čia lakstys. Galima pristabdyti ir, pavyzdžiui, kartais patogu, pasidėti sustojimo tašką. Reiškia, dabar programa lėks, bet visada sustos, kai bus prieita siena. O, sustojo. Vėl paleidžiam, vėl sustojo. Tai čia sudėtingesnėse programuose dažniausiai naudinga. O dabar padarom, kad nebūtų amžinai vykdomas ciklas. O kad jisai leistų jam paeit, pavyzdžiui, tik tais, kiek, 20 žingsnių. While ką mažiau už 20. Šitą galim nuimti. Tikšt. Va. Taigi ten yra 20 ėjimų. Kas čia tie vienetukai tokie surašyti? Ogi mūsų tą aplinką, kurioje robotukas vaikšto, galima padaryti, reiškia, kaip patogiau, tiesiog kaip mes norim. Taip galima paspaudus su pelę sieną įdėti, o jeigu paspaudinė ant briaunos, ant langelio, jis paklausė, kokį ten nori akmenų kiekį turėti.
Matote, čia įsivaizduojama, kad akmenis ir jis, robotukas, gali juos rinkti. Ir tam, kad sužinotų, ar jis yra ant akmens, yra komanda on stone. Va. On stone komanda. Taip. Kad sužinotume, ar jis yra ant akmens, reikia patikrinti. If on stone, tada galima paimti akmenį. Arba nebūtinai paimti, bet galima ir paimti. Pick stone. Ir čia matote, jisai turi savo, reiškia, kažkokį dar vidinį kintamąjį, kuris parodo, kiek akmenų pas jį yra. Deja, tokios funkcijos, kuri tai pasakytų, nematau. Tiesiog jis gali patikrinti paskui, ar turi akmenį, ar neturi. Gerai. Jeigu virš akmens jį paima, ir eina 20 žingsnių. Nu, galim padaryti 25. Kad būtų šiek tiek dar. Ir ims akmenis, kurios sutiks. Tung, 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 tung. Bet paima tik po vieną. Ok. Čia buvo du akmenis. Jis paėmė vieną, dėl to vienas dar liko. Ir ką padarom pabaigoj? Kai baigiasi kartojimas, pabandom padaryti, kad iškrautų visus akmenis. Kaip minėjau, jis tiesiogiai negali pasakyti, kiek akmenų jau surinkęs. Arba reiktų mums skaitliuką pasidaryti. Bet jisai gali patikrinti, ar dar turi bent vieną akmenį. Ir to pagalba mes galime sužinoti, nu, kiek akmenų reiks iškrauti. While got stone, kol turi akmenį, tu gali jį iškrauti. Čia jau pabaigoj, kai bus pasibaigęs šitas ciklas. Nes vėl mūsų komanda bus atraukta prie krašto. Galim taip parašyti dar. Print. Finishes. Šas. Log lange matysime, ką atspausdina. Čia dar galim padaryti taip, kad parašytų. Print. Akmuo. Reiškia, kai randa akmenį, parašo. Taip. Sumažinam biškį. Netgi taip padarysim, kad įdomiau būtų. Ir jeigu turi akmenį, galima jį padėti. Padėti put stone. Stone. Nu, pabandom, ar pavyks. Taip, po vieną akmenį surenka ir pabaigoj visus akmenis iškrauna. Nu, dar į priekį paeisime. O, 6 akmenis. Kad į priekį paeitų pats, reikia move jam liepti. Na štai visa programa, telpa 15 eilučių, dar kad pabandom pažiūrėti, ką jinai daro. Ir kad kai prieina akmenį, matytųsi, kaip jį paima, galim čia padėti sustojimo tašką. Taip, atėjo ant akmens, tinkšt, dingo akmuo, paėmė reiškias toliau ant kito akmens, vėl paėmė, eina iki kito, iki dar kito. Na ir padarom, kad pabaigoj dar mūsų palauktų. Taip. Ir štai, kol turi akmenis, matau, čia yra 6 akmenis, jinai dabar gali, jisai tiksliau, po vieną jos dėti. Prie vieną, čia liko 5. 4, 3, liko, 2 liko, 1 visai nebeliko. Sąlyga Godstone nebetenkinama. Painai prieki, matom, kiek akmenų buvo surinkęs. Ok. Taip. Nu, čia mes su tokia rimta programa, mes ją galima išsaugoti, save. Taip ir automatiškai galūnė būna ne taip kaip Python pi, bet rur. Bet iš esmės tai skirtumo didelio nėra. Galim dar pažiūrėti, koks būna pavyzdėlis standartinis su tais, vadinkim, kartu su programa platinamas. Jame yra labai panašus principas, irgi paleidžius, išeis vaikščia tik tais moka suktis ne tik į kairę, bet ir į dešinę. Ir vaikšto palei sieną, vienas stengiasi laikyti sienos. Jeigu mes tų sienų čia daugiau prikeverzuotume, tai pavyzdžiui, čia būtų siena, čia kaip nors. Tai jis apieitų, reiškia, šitą mūsų iškišulį. O gal netgi čia kažkur tai
pradėtų važinėti aplinkui. Ir įdomioji dalis yra tai, kad čia yra sukurta nauja komanda. Nauja komanda, kuri vykdo pasisukimą į dešinę. Nes standartiškai programoje atseit nenumatyta, kad būtų įdomiau, patys susikurtumėt. Ir sukdamas jis tris kartus į kairę, jis gauna rezultatą, tarsi būtų pasisukęs į dešinę. Taip, tarsi nelabai patogu, bet veikia. Taip, čia biški netilpam. O, kad matytųsi. Ką jis daro? Pabandom pažingsnį žiūrėti, ką jis daro. Jeigu dešinė laisva, bando suktis į dešinę. Tam, kad laikytųsi sienos iš dešinės pusės. Kitu atveju, jeigu priekis užimtas, tai sukasi į kairę. Aišku, nes tiesiai negali eiti. O tada, kai laisvėja priekis, eina į priekį. Vėlgi, jeigu dešinė laisva, taip, jeigu priekis užimtas, taip, einam į priekį. Taip, greičiau padarom, bet ne per greitai. Nu, ir padarom, kad kas suksis į dešinę, mes čia jo palauksim. O, šitoj vietoj, matot, atkeliavo situacija, kai jau reiktų suktis į dešinę. Galim buvo, aišku, ir čia padėti tą sustojimo tašką, bet... Taip, tinkšt, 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 tinkšt. Vėl atkeliavo į kitas vietas, kur reikia galima suktis į dešinę. Puiku. Taip. Matote, jeigu dešinė laisva ir tas sukimasis labai akivaizdžiai matosi, kad yra vieną kartą į kairę, antrą kartą į kairę, trečią kartą į kairę. Ir paskui vėl važiuoja tiesiai. Taip. Gerai. Nu ką, čia panagrinėjom. Ir bandom dar peržaisti kitaip naują pasaulį sukurt. New. Šitą pasaulį galim išsaugoti, galim ir nesaugoti. World, akmenys. Tik nerūr, bet pasaulis čia bus akmenų. World, save. Naujas pasaulis bus, tarkim, 8x8, truputį mažesnis, gali būti ir ne kvadratinis. A, čia ir buvo 8x8. Tai nesvarbu, galim dar open sample, netgi, o kiek čia daug visokių pasaulių pasirodo yra. Ir jame, aišku, gali veikti šita programa, o mes padarysim dar vieną komandą, kuri paišo kvadratą. Def kvadrat. Ir ką jinai darys? Ne, iš tikrųjų darys labai primityviai. Move, painai prieki. Turn left. Ir taip pakartoja, atspėkit kiek kartų. Galima netgi taip prašyti vieno eilutė, jeigu mes kartosim. Va, turėtų nupiešti kvadratą. Dabar mūsų galima pagrindinę programą padaryti, kad jinai tiesiog pieštų kvadratus ir eitų į priekį. Gerai, while true. Kvadrat ir move. Na ir pažiūrim, kas čia darosi. Čia funkcijom tik pradžiai susipažįsta, o paskui pradeda veikti kvadrato. Tik štai. Reiškia, kas nupiešė kvadratą, dar paėjo į priekį, atsirado jo kitam krašte ir vėl gali piešti kvadratą. Čia matosi, skiriasi, kai eina aukštyn ir eina žemyn, dėl to matosi, ar praėjo vieną ar du kartus. Taip, to negana, mes norim, kad kvadratas galėtų būti skirtingo kraštinės ilgio. Sustabdom, pasaulis mums visgi geriau būtų be reikalingų sienų. Tarkim, 7x7 bus. Ir tam mes pasidarom dar vieną pakalbinę komandą. Def, aš pavadinsiu ją pen. Į dešinę suktis dabar stipriai neveikia mums, ištrinam. Ir kiek mums reikia žingsnių paeiti, langelių. While ką daugiau už nulį, kol dar liko paeiti žingsnių, mes tiesiog move. Ir ką lygu ką minus vienas. Skaičiuojam, kiek žingsnių paėjom. Ir jos, sakant, atimam, kad kol lieka tik nulis. Pabandom. Run. Kiek? Trys. Taip, matoma, perskelia veiksmas į vidų. Ir mes dabar čia skaičiuojam, kiek dar liko mums žingsnių. Buvo vienas, du, trys. Ir dar kartą ką.
irgi atminusuoja. Ir ką dabar jau lygus nuliui, sąlyga.